Jaunimas, čia už tą patriotizmą ir už tai, kad sustipęs biškį. Tai prašau, pasidalinsit, gerai? Ačiū, kuo vardu? Nu va, Evelina, puiku. Mažulis tai dar kažkaip nesuprasi. Tikrai labai džiugu ir malonu vis matyti čia mūsų apylinkėse. Kažką parašiau. Čia jūs matot mano kaimo bendruomenės žmonės. Tie, kurie pas jūs vaikšto skaityti. Ir aš esu bendruomenės pirmininkė. Ir tikrai mano du viename žmonės. Ir skaito, ir gyvename. Tokią biblioteką vertinu kaip labai gražų Lietuvos bibliotekų ir bendruomeniškumo pavyzdį. Ir pilietiškumo be abejo. Todėl nutarėme, kad būtent jūs būsite ta vieta, kur paskelbsime naujųjų kalėdų ir knygų kalėdų pradžią. Ir būtent jūsų biblioteka bus tas startas, nuo kurių pradėsime mūsų beveik virš mėnesio didžiulę kelionę per Lietuvą. Buvo teiktas projektas ir yra renovuoti Obelių laisvės kovų ir istorijos muziejaus pastatas. Jis renovuotas 2012 metais pavasarį ir kaip gaila, kad jisai stovi dabar be veiklos ta institucija mūsų, kadangi, nežinau, dėl kokių priežasčių, mes niekaip nesugebam ir rajono taryba mūsų nesugeba nupirkti lentynų. Nors 17-20 tūkstančių skirti. Mes. Kaip ten su tom lentynu? Jokai prezidentė prašo. Kaip su tom lentynu? Nu, lentynu, dar čia bėda kokia. Nedidė. Nu, kaip nors bus tos lentynų. Pagarba mūsų praeičiai ir istorijai turi išlikti. Aš tikrai būčiau dėkinga, jeigu ta bendruomenė, kuri tikrai saugo savo šaknis, kad jiems būtų padėta gerai. Tai tikėsimės, pažadas buvo. Jūs liūdėjate. Ačiū. Atsiprašau, šiandien norėčiau pakviesti keliom minutėm. Aš jau pakeliu apsilankyti. Pirmiausia, tai bus įsikurti. Tai kaip bus lentynas, gerai? Kaip bus lentynas, tada patikrinsiu, ar jos tikrai yra. Ačiū labai. Ačiū. Ačiū visiems. Tai, kad 10 metų savo gryčioje buvo biblioteka, kurią ir knygomis dalinosi su visais aplinkiniais žmonėmis, būtent tokių žmonių pavyzdys yra labai svarbus Lietuvai šiandien, nes knyga išlieka svarbi, todėl tokios bibliotekos pavyzdys graži vieta paskelbti naująjį knygų kalėdų sezoną. Todėl čia ir atvykau ir norėjau padėkoti tiems žmonėms ir juos pasveikinti ir paskelbti visus. Ir pakviesti visus, dovanoti knygas ir vėl ne tik mažoms, ne tik kaimo, ne tik miestų, bet netgi bibliotekoms, bet netgi ir vieni kitiems. Nes knyga išlieka jungianti grandis, knyga mus moko ir duoda žinių ir moko atsakomybės ir knyga sukuria tikrai tą aplinką, kurioje Lietuva ir mes, kurdami tą Lietuvą, esame kartu. Prezidente, kaip vertinate tyrimą dėl galimo VSD medžiagos nutekinimo, konkrečiai veiksmų žurnalistų atžvilgiu šitam tyrime? Patį tyrimą ir komentuoti tyrimo, kadangi kiteisminis negaliu, na, o galėčiau bendriau atsakyti apie teisėsaugos taikomų priemonių adekvatumą, kad jos turi būti tik adekvačios ir negali ir neturi pažeisti žmogaus orumo. Ir pagarbos jam, ar tai būtų žurnalistas, ar tai būtų bet kuris Lietuvos pilietis. Taigi priemonių adekvatumas ir garbė ir orumas turi būti išsaugoti. Prezidente, ar jūs lankėt KV kursus? Čia buvo kažkokių spekuliacijų viešoje erdvėje, kad labai jūs gaitų. Ar jūs manęs klausiate, ar čia teikėte, ar ne, matote tas spekuliacijos? Aš nežinau, kas tas spekuliacijos laido. Aš manau, kad tai melas arba sąmoningas ar nesąmoningas, perduodamas iš Kremliaus žiniasklaidos priemonių ir atkartojamas kai kurių mūsų žurnalistų arba žiniasklaidos priemonių. Mokiausi tuometinėme Leningrado universitete, vakarinėme skyriuje, kurį baigiau 83 metais ir iš karto pavasarį grįžau į Lietuvą. Kokia jūsų nuomonė? Ar ateinantis savivaldybių rinkimai jau turės pakeistą mero rinkimų sistemą?
Taip, kad galėtumėm turėti tiesioginius mero rinkimus, reikia keisti konstituciją. Tai čia tikrai tik tai politikų rankose šis sprendimas, nes reikia du kartus balsuoti, kaip žinote, turėti pakankamą daugumą. Šis klausimas buvo keliamas jau senai ir mano kadencijos pradžioje aš siūliau politikams apsispręsti, buvo mėginama balsuoti, jau turime vieną balsavimą, nėra tik antrojo. Manau, kad tai yra tik politinės valios trūkumas, o tikrai viskas mūsų rankose. Aš labai norėčiau, kad merai būtų renkami tiesiogiai, netgi ir seniūnai, nes tuomet yra tiesioginis ryšys su žmogumi ir tikrai tuomet tie vadovai išrinkti tiesiogiai tikrai atsižvelgs į žmonių interesus. Aš dalį medelių. Aš dalį medelių. Mes čia visas dalios. Ar aš iš Vilniaus? Nori prezidentė, kad jūs priimtumė šitą skylę ir labai labai jums dėkojam už tokį pagerbimą. Ačiū labai, niekas tada jūsų tiek darbų nemačiau. Aš specialiai jums užkliau sekę iš Gintaro, kuris simbolizuoja lietuvišką šilumą, iš mamuto kaulą simbolizuoja mamutas čia iš lietuvos. Mamuto kaulas ir auksas simbolizuoja švertybę ir gyvadamžiškumą, o perlas moteriškumą. Tai ačiū labai visiems. Jis jie ir sėkmės tom dažams. Fronto dališką laikyti. O proga tai graži. Proga išties yra svarbi todėl, kad turite be galo gražų reiškinį, tokią biblioteką. Mažame kaimelyje, kur žmogus paukojo bibliotekininkė savo dalį namą, savo knygas, kad galėtų suburti žmonės aplink save. Parodė labai gražų pavyzdį. Ir mes mėginame pasakyti Lietuvai, kad kiekvienas žmogus be galo svarbus, kiekvienas žmogus gali padaryti labai daug. Ir kiekviena ir kiekvienas esančių čia iš jūsų. Ką ir darote, nes dauguma jūsų ir bibliotekininkai, ir mokytojos, ir visi žmonės, kurie esate čia savo krašto mylėtojai, savo krašto patriotai, o tai reiškia Lietuvos patriotai. Tema, kad ir tinginys, buvo ledorinas. Kitų dien palupimą jis nuveja į ūkininkų ir sako, pridėk tarsta man dabar algas.